Tai ką, sveiki, atvykome mes į žvejybą šitais su spiningais. Bandysim pagauti lydekas, ešerius. Tai susitiksim prie vandens. Štai čia atvykėm prie ežero. Galite savo valtį įsileisti, jeigu kažkas atvyksit pažvejuoti, pabandyti. Tai čia yra vienintelė vieta, kur galima įsileisti. Tai ateinat va iš ten. Iš ten atėję ir įsileidžiat valtį. Atvykiam jau prie ežero, viskas, pradėsim savo žvejybą. Nu ką, pradėsim savo žvejybą. Pradėsiu žvejybą su šitokiu guminuku, raudono uodegėlę. Ir pradedam žvejybą. Štai mano tėtis pagavo lydeką. Legalią 50 cm, 900 gramų. Tikrai gera lydega, graži, mes ją paimsim namo. Tai va, tokia lydekaitė. Gerai, jau smagi žvejyba, tikrai pavyko. Jau pirma žuvis yra, tai bandysim kažką dar toliau pagauti. Tai ką, vis dar žvejuojam. Yra pagauta viena lydeka. Tėtis kapoja malkas, kuris mes laužam. Pasipildysim, pavalgysim. Tai va, tokia žvejyba. Gera žvejyba, šiaip ramus oras. Štai apniaukęs. Tikrai gera žvejyba. Tai žiūrėsim, ką dar pavyks pagauti, kiek mes dar kokią lydekaitę pagausim. Nes oras tikrai geras, šalta, gal lydekom tinka, nežinau. Parašykit, jeigu jūs žinot, kas labiausiai tinka lydekom, kokios spalvos gumos tinka labiausiai lydekom. Nežinau, aš nenaudoju tokį ešeriuką, tą ešeriuką kopiją, tai pasakius, tai tokį dabar naudoju. Štai kas darosi po dugnu, dar viena vieta, kur labai kelmai šokia. Čia tas būna tik tais nuo rugpjūčio priekio iki rugsėjo galo. Maždaug va tas tarpas, kai tie kelmai šoka. Tai vat čia pavojinga, tikrai galima ir valtį prasikirdinti. Ir, nu, ir matos, va koks dugnas yra šito žvejybui. Tai ką, vis dar žvejuojam, bandu pagauti lydeką, dar nepavyko vis pagauti, jau matot, užėjo lietus, pasikeitė viskas, štai galiu parodyti, ant kokios žuvytės žvejuoju, štai ant tokios vėstino gumos, va, raudona labai gražiai dirba, tai už tai nusprendžiu šią ir panaudoti, pažiūrėti, ar kažką pavyks su jie pagauti, ar nieko. Nu ką, baigim savo žvejybą. Pavyko pagauti vieną lydeką, turėjau du kibimus, vieną kibimą, tai gal net rekordinę žuvį, labai tikrai didelę. Tokį buvo mūsų žvejybo, ačiū, kad žiūrėjot, nepamirškit paspausti laiką, subscribe'ą ir iki kito karto. Dar tikrai susitiksim rudeninių lydekų žvejybui. Viso gero. Stirnikės. Va, stirnikės. Garsiai šnekik. Va. Stirnitės. Va, stirnitės, trys kartaušės.